Lietuviai, latviai ir baltarusiai labai mėgsta bulvinius patiekalus. Kas yra bendradarbiavimas per sieną? Išteks žolę ėsti, išsikepkime bulvinių blynų. Va, turguje Baltarusijoje gavau gerų ir pigių bulvių. Aš juk blynų kepimo meistras, bet mes neturime aliejaus ir kiaušinių. Aš dainuoti mokausi, aliejum gerklę šildau ir kiaušinius geriu. Valiu! Skaniau, pigiau, lengviau. Latvijos, Lietuvos ir Baltarusijos bendradarbiavimo per sieną programa remia Europos Sąjunga.